Dar nuo mokyklos suolo mes esame girdėję apie šviesos greitį - 300 tūkstančių km per valandą. Pasiekti jį yra žmonijos svajonė. Tai mes taip pat sužinojome iš mokyklos fizikos kurso. Bet daugelis net neįtarė, kad kiekvieną sekundę mes susidurime su procesais, kurių greitis yra didesnis milijonus ar milijardus kartų. Ir visi šie procesai vyksta bet kuriame objektai, kurie mūsų supa. Bet kokiame organizme, tame tarpe ir mumyse. Kalba eina apie dalelių sukimosi greitį, kurios yra gerokai mažesnės nei visatos statybinė medžiaga. Be to, ar galėtumėte įsivaizduoti, jog žmogus yra, pagal tam tikrus dėsnius, iš vibracijų sudaryta būtybė. Iš esmės mes neiname, o plaukiame erdvėje, tiesiogine žodžio prasme. Šiandien parodysiu faktus, nuo kurių mokslininkam pasistos piestu ne tik plaukai. Be to, jei žiūrėsite iki galo, pabaigoje sužinosite, kuo iš tikrųjų yra mūsų tradiciniai simboliai ir ornamentai, kalbant apie pažangiausią mokslą. Pradėkime nuo paprasčiausio. Žmogaus sąmonės panirimas į materijos gelmę atskleidė jam atomo paslaptį. Pasirodo, jog ten, kur yra šie mikroskopiniai objektai, atomai, elektronai, protonai, fotonai ir panašūs kvantai, atsiveria tokie energetiniai resursai, kurių ir įsivaizduoti iki tol nebuvo įmanoma. Štai ką galima sužinoti apie atomą ir branduolį, remiantis kompiuterinę modeliaciją, kurią sukūrė mūsų mokslininkai dar 1994 metais. Šis elektronų raizginys yra atomo modelis, o tai pats atomas. Skrendame per jo elektroninį apvalkalą. Ten priekyje branduolys. Jis mažesnis už atomą daugybę kartų. Mes įpratę apie branduolį galvoti kaip apie kažką apvalo. Iš tikrųjų tai besisukantis strypas sudarytas iš disko. Mėlyna spalva pažymėti neutronai, raudona protonai. Skirtingai nuo žiedinės elektrono formos, protonų ir neutronų struktūra spiralinė. O prigimtis ta pati kaip ir elektrono. Elektromagnetinė banga judantį šviesos greičiu. Tai daleiskime svarbu, bet kas toliau? Tam, kad suprasti pačių mikrospiralių struktūrą, iš kurių susideda protonai ir neuronai, reikia nusileisti dar 25 eilėm giliau, tai yra šios bangos srities detalės padidinti dar milijardus kartų. To negalėsime padaryti net su supergalingais elektroniniais mikroskopais, kurie gali padidinti objektus kelis milijonus kartų. Ir duoda 0,05 nanometro raiškos vaizdus. Palyginimui DNR spiralės skersmuo yra 2 nanometrai. Bet prasiskverbti į super mažas struktūras galima su matematiniu kompiuteriniu modeliu, kuris įtraukia viską, kas šiandien žinoma žmogui apie materijos sandarą. Štai hipotetinė paslaptingojo eterio struktūra. Arba nanopasaulis. Vėl bangų procesų žiedai, kurie sujungti magnetinių ir kitų nežinomų jėgų į tvarkingas struktūras, ir čia kiekvienas žiedas turi savo pilną energijos gyvybę. Visa visata, mūsų pasaulis ir mes žinoma patys esame bangų kombinacija. Kiekvienas iš mūsų nanopasaulio ribose yra visa visata. Iš esmės, kaip kalbėjo Paskalis, žmogus padalintas tarp dviejų begalybių – kosmoso ir mikropasaulio. Žodis nano kilęs iš graikų kalbos nanos – nykštukas. Kad įsivaizduoti nano pasaulį, tai reikia prisiminti, kad į vieną milimetrą telpa milijonas nanometrų. Tai reiškia metre jų bus milijardas. Procesų greitis eteryje milijonus kartų viršyje šviesos.
Tik tai, kad tai išsiaiškintume, mums reikia nusileisti 35 mylėms žemiau lygio, kuriame mes žiūrėjome į branduolį. O kai kurių procesų struktūrą galima nusileisti dar 18 kartų giliau į nano pasaulį. Ir čia aptinkame, jog jokios tuštumos arba vakumo neegzistuoja. Visa erdvė tarsi išvagota bangų struktūrų ir sąveikų. Viskas aplink sudaryta iš procesų, bangos srities perturbacijų, to pačio eterio, apie kurį kalbėjo Lomonosovas, Tesla, Mendelejevas ir dar dešimtys pasaulyje labai garsių mokslininkų. Pasaulis vientisas, visa visata, viskas, kas mus supa. Tame tarpe ir mes patys esame įvairių bangų kombinacija. Ir visa tai yra persmelkta eterio, kurio energija neišsemiama. Jeigu jūs fizikas arba užkietėjęs materialistas, tikėtina pasakysite, jog jokio eterio nėra ir būti negali. Juk jo niekas neužfiksavo prietaisais. Bet kažkodėl praeities mokslininkai su tuo nesutinka. Galbūt mūsų prietaisai netokie jau tobuli. Linijinės nano pasaulio vibracijos sukelia įvairaus spektro elektromagnetinių bangų formavimąsi, rentgeno spindulių, šviesos dalelių ir radio bangas. Nano pasaulio sukamieji judesiai ir jų virpesiai sukuria elektronus. O rezonansiniai sukelia atomo branduolio elementų reiškinį. Viso 18 eilių į viršų ir mes jau artimiau atomo lygio. Iš tikro atomo dar nėra, bet yra tai, iš ko jis sudarytas. Branduolio elementų spirališkumas paaiškina sąveiką tarp jų. Jų kaimininių spiralių išsišakojimai gali sąveikauti tarpusavyje. Atsirandančios stiprios sąveikos priverčia ją susijungti į stulpelį. Taip atsiranda branduolys. Anksčiau ar vėliau teigiamai įkrautas branduolys pritraukia neigiamus elektronus. Susidaro paprastos ir sudėtingos molekulės įvairūs cheminiai ryšiai, o tai jau yra medžiaga. Tam, kad pamatyti jo struktūrą, mums neprireiks net elektroninio mikroskopo. Mes galime paprasčiausių magnetinių žiedų sukurti bet kurios medžiagos modelį, nes elektromagnetinės sąveikos pasireiškia pagal vieną dėsnį, pavyzdžiui DNR gijų modelis. Taip buvo aptiktas bendras genetinis kodas. Toks kodas duoda konstravimo algoritmus įvairių rūšių žmogaus baltymams, o jų daugiau 100 000. Tai kukli lentelė, iš esmės periodinis biochemijos dėsnis. Ji panaši į Mendelejevo lentelę, raktas kuriant naujus baltyminius junginius su norimomis savybėmis. Bet nano pasaulio dėsnių žinojimas gali duoti žmonijai neišmatuojamai daugiau. Atverti prieimą prie neišsenkančios energijos šaltinio, ar skamba fantastiškai? Tam, kad prie to priartėti, reikia suprasti nano procesų energetiką. Pradėkime nuo bangos energijos, tiksliau nuo struktūros ir įvairių bangų sklidimo būdų procesų. Bangų trajektorija terpėje gali būti spiralinė kaip atomo branduolių elementuose. Žiedinė, kaip elektronuose. Tiesė, kaip šviesos dalelėse. Radio bangos sklinda visomis kryptimis. Eterio elementų koncentracijos pasikeitimai priveda prie bangos fronto iškreipimo. Ji pasuka ten, kur greitis mažesnis. Jeigu tai spinduliai, tai yra fotonai. Jų trajektorija taip pat išsikreipia. Kas liečia nano pasaulio energiją, tai ji viršyje branduolinė neįsivaizduojama kiekį kartų – 1074 laipsnių. Be to egzistuoja būdai šią energiją paversti į elektrinę. Arba tiksliau rotacinę nano pasaulio elemento energiją galima paversti į vibracinę, o toliau į aukšto dažnio elektrosrovę. Eterio energijos vandenynas užpildo visą visatos erdvę. Tai yra, išgauti elektrą iš nano pasaulio galima bet kuriame erdvės taške.
Tai reiškia, jog žmogus gali gauti prieigą prie iš principo kitokio ir begalinio energijos šaltinio. Tam tai reikia parinkti tinkamą rezonatorių. Kas yra rezonatorius? Tai specialios formos laidininkas, kuris gali nukreipti eterio elementų vibraciją savo paviršiumi ir pagal taiklę fizikų išraišką priverčia vibruoti tą paviršių. Svarbu, kad ta vibracija nenusloptų. Nuo ko tai priklauso? Nuo medžiagų, jų derinio, jų dažnio, taip pat formos, bet to tikslumas gaminant tokį rezonatorių turi būti aukščiausias. Tai rezonatorius, transformuojantis vidinę nanopasaulio energiją į elektrinę. Kiti gerai veikiantys modeliai netikėtai pasirodė gerai pažįstami. Neptūno prezumpcija, Dzeuso, Šyvos, Peruno ir kitų dievų. Visi jie energijos ir jėgos simboliai. Tai nanopasaulio struktūros modelis su simetrijos ašimis. Tokiam rakurse aiškiai matosi, kad jos pagrindas yra krikščioniškas kryžius. Šios grotelės sudarytos iš keleto kryžiaus formos rezonatorių. Kuo mažesnės radio bangas spinduliuoja, tuo geresnės rezonansinės savybės. Kažkaip netikėtai pasirodė, mūsų modelių forma ir struktūra visada atsispindėjo tradiciniuose ornamentuose, raštuose, ritualuose, dekoratyviniuose objektuose, tvoruose, daugybėje ritualinių objektų. Tą patį modelių ryšį galite rasti bažnyčio architektūroje. 5 kupolų variklio modelis. Jį patikrinti paprasčiau nei rezonatorių. Pakanka prijungti prie jo energijos šaltinį ir srovės iškrovos sužadina rezonatorių ir jis pradeda judėti pilnai pagal klasikinius fizikos dėsnius. Turime pagrindo manyti, kad dar 18-19 amžiuose taip vadinamos atmosferinės energijos gavyba buvo paplitęs reiškinys. Nagi, spauskite laiką, jeigu apie tai girdėjote. Rasta daugybė šios prielaidos patvirtinimų. Yra daugybė to laiko vaizdinių įrodymų. Be to laiko pastatų konstrukcijų formos. Ir labai tikėtina, jog tai visai ne šventyklos. Kas mano kanalą sekate, jau žinote. Tyrėjų nuomonė, kupolo forma yra puikus rezonatorius. Jis leidžia sąveikauti su eterio informaciniu lauku, kai sąveika vyksta su energija, kuri daug subtelesnė už elektros. Ši energija gydo organizmą ir užpildo mūsų sąmonę informaciją, kurią sunku gauti kitų būdų. Pačios stipriausios energetiškai yra paprasčiausios geometrinės formos. Fizikų tyrinėjimai patvirtino, kad senoviniai simboliai yra galingi ir patys iš savęs, bet sujungti į modelį sustiprina energiją daugybę kartų. Šis principas veikia ir su rezonatoriais. Į bateriją galima sujungti daugybę elementų. Be to, jos visos turi veikti viena kryptimi. Tokia struktūra leidžia išsaugoti rezonansinės savybės. Kartojant operaciją kita ašimi, galima padidinti traukos jėgą. Tolesnis sistemos tankinimas padidina jo specifinę galią. Įsitikinus tuo atominiam lygyje, belieka tik įsitikinti tuo, kad visi materialūs objektai sulipdyti iš energijos, kuri vibruoja vienokiu ar kitokiu dažniu. Pagal kvantinę fiziką, formuojant materialią realybę, įtaką daro stebėtojas. Dabar kyla intriguojantis klausimas, kas yra tas stebėtojas, kuris sukūrė ir toliau kuria materialų pasaulį. Tai dievas ar žmogus? Ar tai viena ir tas pats? Pažvelgus į mūsų protėvių pasaulėžiūrą, atsakymas akivaizdus. Šios dvi sąvokos neatskiriamos. Protingas žmogus, suvokiantis, yra dievo dalis. Gigantiškų struktūrų realybė yra sukuriama neapsakomo dydžio stebėtojo. O tos realybės detalizacijai yra pilnai tinkama mūsų sąmonė. Todėl tokiam reiškiniui egzistuoja toks reiškinys kaip žmogus. Ta žmogus savo mintimis tiek materialiomis kaip ir jis pats
gali daryti įtaką ir supančiam pasauliui, ir savo gyvenimui bei savo kūnui. Pasirodo, mokslininkai įrodė, jog mūsų protėviai paliko mum palikimą, tai, ką žinojo ir tūkstančius metų atgal. Labai tikėtina, jog jie žinojo daugiau nei mes. Žmonijai senai laiką suformuoti bazinį pasaulio vaizdą, kuriame realybė dalinama į energiją ir materiją, materialų ir dvasinį, mokslinį ir religinį, ir suvokti, jog pasaulio pagrindas, kuriame gyvename, yra šių pagrindų vienybė.